smagu ir gėda. Tai gėda, kad ji nebeišlaikė, suspaudė kumštelius ir ėmė eiti. Krikštynos, vestuvės, ar šiaip kokia nors čia sutartis? O tarnaukus atvažiuoja. Šipsokis, o tu lydė? Bus kontrastas. Kontrastas? Pasiruošę? Taip. Taip, pasiruošę. Kojos pačios ėmė bėgti, jos nemokėjo priešintis kitaip. Dabar matysite Ukmergės kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos Nykštukas spektaklį Mergaitės kitoje pusėje. O dabar publika važiuoja. Gerai žiūrėjimą. O pasisveikinti su ponu režisieriumi. Čia kaip tik mūsų žvaigždė atlieka pagrindinį vaidmenį. Kokį televizorių? Čia nėra jokio televizorių. Nu tai atnešim. Bet jūs apie aišku teoriškai, kolega. Jūs pasikliaukite manimi. Aš moku semis įsikalbėti. Aš tai. Ruošas, šviesa. Šviesa. Kamera. Kamera yra. Pelenė. 30. Veiksmas. Bet jį prieina. Prieina rakleidžia jam. Šiuo. Dėkojame už šį nuostabų spektaklį aktoriams ir režisieriai Tamarai Kieskienei. Šis festivalis mums atnešė daug šurmulio, nuoširdžių emocijų ir žinoma padovanojo šventę. Tikriausiai pačią didžiausią šventę tiems, kurie pirmą kartą pamatė atsiveriant uždangą į didžiulį scenos stebuklą. Tyla salėje liudijo apie tai, kad aktoriai yra įtaigus, kad į pirmą planą kelia žmogiškasias vertybės. Plojimai liudijo apie tai, kad žiūrovai džiaugiasi, kad žiūrovai kartu su mumis patiria visą tai, kas yra šiandien labai aktualu. Tai ir nerimas, tai ir baimė, neviltis, bet tuo pačiu ir džiaugsmas, tikėjimas, meilė. Noriu padėkoti visiems jums, mėlieji, už šios dienos bendrystę. Iki pasimatymo 2023 metais. Ačiū.